universalaus pultelio programavimas. Turime tokį pultelį, jis kol kas nepririštas. Jis skiriasi nuo kitų, kad turi labai didelį nuotolį ir yra labai tvirtas. Turime keletą pultelių, taip vadinamo fiksuoto arba statinio kodo. Šitas pultelis kol kas nepririštas. Pabandysim pririšti šitą pultelį. Paspaudžiam mygtuką pririšimo. Dabar šitas pultelis pririštas. Imsim šitą pultelį, jis kol kas irgi nepririštas. Spaudžiam programavimo mygtuką. Irgi pultelis dabar pririštas. Tai dabar mums reikia pririšti arba nukopijuoti tos pultelius į vieną universalų pultelį. Šitie pulteliai visi turi ten, taip vadinamą statinį kodą. Jie dirba labai panašiai. Tai tiesiog tada prieš tai, kad kopijuoti, reikia ištrinti visą esamą atmintį. Tai reikia tai padaryti taip. Spaudžiam du mygtukus vienu metu. Matom, sumirksėjo 3 kart ledas. Neatleidžiam, o šitų spaudžiam 3 kartus. 1, 2, 3. Jis pradėjo šviesti. Ir dabar tikrinam, jie visi ištrinti. Galima pastatyti vo taip, vo taip, vo taip. Bet didžiausias arba stipriausias signalas bus vo tokiam padėtyje. Tai mes tada padėsim vo taip, paspausim mygtuką veikiančio pultelio ir paskui paspausim mygtuką ant naujo pultelio. Nu, bandom. Dabar dar patikrinsim. Neveikia, neveikia, šitas veikia. Tai dabar statom taip, spaudžiam mygtuką, neatleidžiam ir spaudžiam šitą mygtuką. 3 kart sumirksėjo ir pradėjo mirksėti pastoviai. Atleidom mygtuką ir dabar patikrinsim. Ar nukopijavo tą kodą? Taip, tikrai nukopijavo. Imsim kitą pultelį ir pakartosim tą patį. Šitas veikia, antram kanale ne. Statom taip, spaudžiam mygtuką ir spaudžiam antrą mygtuką. Irgi pradėjau šviesti, dabar patikrinsim. Veikia, veikia. Tai dabar turim šitam mygtuke būtent kodą iš šito pultelio, antram mygtuke būtent kodą iš šito pultelio. Taip, tai galima padaryti. Iš rodžerio trečią pultelį, iš šitą į ketvirtą pultelį. Dabar jis jau veikia. Bet būna dažnai, kad prašo atsiųsti iš kitų miestų, į kitą miestą. Tai tada mes dar kartą pakartosiu, ką mes darom. Iš pradžių irgi viską ištrinam. Ir va tokioj būsenoj jis išsiunčiamas pirkėjai. Tai tada pirkėjas vėlgi turi tada padaryti va taip, paspausti mygtuką, neatleisti ir paskui paspausti mygtuką ant naujo pultelio, kol jis pradės pastoviai mirksėti. Viskas. Ir tada, kai užsidegs arba greitai mirksės tas lidukas, reiškia, pultelis priėmė naują kodą.